Sveiki visi, su jumis vėl, aš Baltai Lietuvis, šiandien filmuojam naują naudingą patarimą kompiuteriams epizodą. O šį kartą parodysiu, kaip įjungti YouTube'e nepatiktukus, angliškai vadinasi jie dislaikai. Tai ką, jungiam priekinę kamerą ir parodysiu, kaip tai padaryti. Na va, jungiu priekinę kamerą ir parodysiu, kaip tai padaryti. Tai einam į Google, dabar įrodysiu, kad jie pas mane pagal kas yra išjungti tie dislaikai. YouTube, einam į YouTube. Taip, ir kokį čia video parodyti, nu, kad ir taikim va šitą. Va, žiūrėkit, matot, pas mane jų nerodo, kiek čia yra dislaikų. Rodo tik laikus, o dislaikų nerodo. Tai va, kaip tai padaryti? Einam į Google. Einam į Google. Einam į Google, toliau Google. Rašom YouTube return dislikes, va taip. Pas mane Google Chrome našykia, taip kad pasirinkam patį pirmą variantą. Po to spaudžiam pridėti Chrome. Pridėti plėtinį. Štai ir viskas įsirašė. Dabar reikia perkrauti patį puslapį, kad parodytų, kiek yra dislaikų. Man atrodo, išjunginėti pačios ir junginėti naršyklės nebūtina. Tai ką, perkraunam. Štai ir viskas šitame video yra 157 laikai, tie dislaikai šiuo metu. Štai ir viskas, daugiau nieko daryti nereikia. Štai ir viskas, parodžiu, kaip padaryti, kad YouTube įrodytų dislaikus. Angliškai vadinasi nepatiktukai, tai va. Būna kartais su šitos skriptui skeptor plėtinio, kaip pavadinsi, dar nepagadinsi, būna kartais, kad blogai rodo. Na, bet ką padarysi, geriau matyti kažkiek dislaikų, negu kad jų visai nematyti. Tai va. Ir dar būtinai pakomentuok, kokių pamokų norėtum pamatyti dar. Tai va, jeigu žinosi, būtinai padarysiu to. O jeigu patiko šį pamoką, būtinai paspausk. Laikas, subscribe, su jumis aš Baltai Lietuvis, iki kitą kartą.